kareiviams, rusų armijos kareiviams, lietuviams, kurie... Tai čia rusai pastatė? Taip, ambasados pinigus. Ir... Toliau. Antras straipsnis. Putino pusryčiai Ukraina, Baltijos šalis desertui. Pats pavadinimas. Čia maždaug kovo mėnesį. To paties pancito. Pacituosiu irgi. Ar gali būti, kad Vladimiras Putinas žengs dar toliau, o rusų tankai pasieks Lietuvos sienas? Politikos ir gynybos ekspertai sako, kad tai labiau įmanomas scenarijus, nei įmanoma mūsų visuomenė ir politika. Yra klausimas ir atsakymas. Iš karto. Ir viskas būtų gerai iš tikrųjų, jeigu kai kas turbūt nebeskaitys. Paskaitė va, šitą ir užtenka. Viskas aišku, rusai kovo neįmanoma. Bet įdomiausia, kaip ir minėjau, nėra ekspertai šiuo atveju. Sakiau, grįžti prie ekspertai. Šiuo atveju ekspertai, tie, kurie politikos ir gynybos ekspertai, sako, kad tai įmanomas scenarijus, ar ne? Yra labai gerai žinomas asmenis. Tai yra Audrius Bačiulis, kuris yra, nežinau, kaip pavadyti, aš esu pavadinęs viešiną kartą, jis man logybiškai tai buvo. Bet yra, na, taip, konservatorių partijos didžiulis šalininkas, ar ne? Žmogus mėgstantis, na, gerai, nesakysiu, kas mėgstantis. Ir Matonis Aleksandras, tai iš karme, kuris dirba notaro atstovui spaudai, kuris buvo Afganistane. Na, tai yra vienas politikos aspektas, kitas yra gynybos aspektas. Ir štai tame straipsnyje visam, jeigu galite pasiskaityti, vėlgi yra pokalbis su tais dviem ekspertais, kurie sako, kad jo, iš tikrųjų, rusai žygo Ukrainą, desertas bus pagrindas Rusijai. Toliau, dar vis Lietuvos ryte buvo sakyti toksai, žalieji žmogeliukai prabilo apie Baltijos šalis. Ir ten yra šaltinis toksai. Patikimas portalo LRT šaltinis, dirbantis rytų Ukrainoje. Taip įvartintas. Ir po to dar tokia pasveikta yra reiškia. Šaltiniui pavyko prakalbinti žaliosios žmogirtius Slovensko mieste. Jis negalėjo pateikti tiksliųjų citatų, nes pokalbio nerašinėjo, bet šį šaltinį galime laikyti patikimą. Tai jeigu man studentai atneštų tokį darbą, kur nors aš jį išvyčiau, bet čia yra antras pavadinti portalo Lietuvos. Ir to straipsnio remiantis tuo interviu su tuo patikimu šaltiniu, kuris kalbėjo su patikimai žaliais žmogeliukais, išvada yra tokia. Kitaip tariant, Rusijos kariai šiuo metu kursto neramumus rytų Ukrainoje, tačiau yra pasiruošę tai daryti ir kitose pasaulio valstybėse. Net ir tose, kurios priklauso galingiausiam pasaulyje gynybos aljansui. Viskas aišku, visi suprato. Toliau, dar vienas. Dar du mikrofonus. Ne vienas mikrofonas. Čia jau 15 minučių buvo tas pasakymas Tadėjas Pancerovo. Rusija šeštoji kolona Lietuvoje ženklas, kad ir pas mus jau vyksta hibridinis karas. Šeštoji kolona. Ir aš tik tai vieną citatą paskaitysiu, reiškia. Labai tas failą lengva prisimins, labai buvo smagus. Tai nutiko prieš kelis mėnesius vienoje Vilniaus ligoninėje. Apie šią situaciją papasakojo pareigūnas, kuris yra atsakingas už Lietuvos informacinės erdvės saugumą. Ir ten pasakoja, kaip sėdėjo žmogus, reiškia, tas pareigūnas, kurio darbas yra sėdėti ligoninėje ir stebėti, ką reikia daryti, reiškia. Toks vyriškis pradėjo kalbėti su savimi ir papasakojo, kaip labai Ukrainoje. Tai yra, reiškia, to šaltinio pasakojimas išvirsta į straipsnį apie šeštą kolą. Ir paskutinis, iš tikrųjų, apie ką mes jau čia pakalbėjom, kaip tik prieš prieš šį vakarą, reiškia, nesakysiu kas, kad neišduočiau. Šaltinio. Ne, jau. Šiandien, kaip žinot, reiškia, buvo paskelbta, kad Lietuva vaizda yra kokį metų operacijos saugos trukdžius pagavo šnipą. Ne, ir kuris šimpinėjo Baltarusiją. Ne, pradžiui nebuvo. Bet jo, kuris šimpinėjo kažkokiai valstybiniai įmonė. Ir manęs paklausė, reiškia, šiandien vienas žmogus, o spėkit, kas pirmiausiai panešė kokiai valstybei šnipinėjo, kur dirba tas šnipas? Spėkit. Juk nėra šnipas Rusijai. Jis buvo neteisė? Nebuvo. Pirmas pranešė, kad tas šnipas dirbo oro navigacijoje, buvo Davidas Pancerovas. Ir mano supratimu, tai irgi įdedi visą bendrą kontekstą, iš tikrųjų, tai, na, man nieko kito nesako, kad žmogus iš tikrųjų dirba. Tai
Čia buvo Pancerova ir dar paskutinius dar du dalykus pasakysiu. Visai trumpai, kaip klausimas pasakyti. Kas man labai patiko irgi, tai tokia pora reiškia, čia visai naujausių dalykų. Kaip žinot, Seime pateikė svarstyti Teisingumo ministerijos paruošta, bet liberalų darbotvarkiai internetinio balsavimo įstatymą. Girdėjote, kas? Turbūt, nežinau, penktą kartą pateikinėjo. Ir girdėjau Jurgį Razmą, ne? Ir visas mai yra seniūnės TSO, konservatorius. Ne? Ir sako, kad ne, negerai, pavojingai. Ar žinot, kodėl? Rusijai labai daug vakar idėjai siūlo. Vėlgi, ne, tu turi atsakymą į visus klausimus. Kai sukuri tą situaciją, ne, ilgai, kai kartoji tą patį dalyką, ar ne, tai po to tu gali iš tikrųjų bet kuriai situacijai pritaikyti jau tą įkaltą mintį. Estai balsavimas internetu vyksta nuo penktų berods metų, kai neklystu, savivaldybių prasidėjo penktais, paskui buvo priklausę septintais Seimo rinkimai. Ir kažkaip hakeriai neįsilaužė tuos 10 metų. Nei Rusų, nei Baltarusų. Bet Lietuvoje, reiškia, kadangi mes, nu, pas mus jau labiau po, jums ir įsilaužė. Ir antras dalykas labai įdomus buvo, tai vėlgi pasitenčiant tą pačią rasą. RT, tas pats Rush Today, ten tokį reportažą parodė, reiškia, apie nu, propagandinį tokį, reiškia, globalinį kanatą ir panašiai. Reiškia, ten pašnekino tokios tarptautinės organizacijos hakerių, tokie yra anonimus. Tokie pirmiukai su tokiam išsišėpusiam kaukiam. Ir Juknevičienė savo profilį Facebook'ą, reiškia, rašo iš karto, ne, kad anonimas yra Kremliaus finansuojama organizacija. Nors 12 metais Time tą patį anonimas pripažino kaip šimtuke esančių įtakingiausių pasaulio veikėjų. Vėlgi, priklausomai, kaip tu vertini. Tai tiek norėjau pasakyti apie karus.